Aš esu Dominykas ir esu projekto Amžinai veikia garso dizaineris ir kompozitorius. Labai daug idėjų, labai daug visokių techninių kliučių, kurios kaip tik gali išeiti naudą, jeigu jas priimsi, ir dėl to labai yra įdomus procesas. Šiaip žiauriai fainas dalykas šitas yra, nes tu niekada nesuprasi, ką gausi, ir iš to gaunas žiauriai fainų garsų, gali netyčia kažką netai padaręs. Pavyzdžiui, nieko nedariau, pasikeitė dabar. Reikės eksperimentuoti realiai labai daug su kolonėlių išdėstymu ir kurį garsą, kuriam aukšte leisti, žodžiu, tą nuspėt nebūnant ten ir neturint aparatūros taksi parke labai sunku, todėl aš bandysiu tiesiog pasiruošti kažkokį juodraštį ir jau būnant ten, tą juodraštį kažkaip pritaikyti jau pačiai erdvei. Vieną dalyką, ką aš įsivaizduoju, kad visai gal turėtų fainai būt, pianiną biškį išardyt ir biškį su juo vidum pažaist. Kadangi čia daug yra vietos kūrybai ir labai daug vietos interpretacijai, tai labai reikia atrasti kažkaip susisiaurinti savo, nežinau, ar aparatūros kiekį, su kuria kuri, ar garsų kažkokių tai pobūdį susimažinti, nes kitaip gali labai pasimest. Dabar turiu kol kas šiuo metu gal 3 device'us, su kuriais stengiuosi sukurti kažkokį tai pagrindą ir juos papildyti kažkokiais laukiai rašytais garsais. Atrodo sunku, būnant vyru, perteikti, ką pats jauti. Atrodo kartais net lengviau yra stebėti, kaip kiti elgiasi ir kažkaip juos parodyti, gal kaip tu juos matai, negu kaip pats save matai.